Taigi sveiki atvykę į jau trečią Apex Legends epizodą. Ne, kiekvieną kartą, kai keliam kitą tai Apex Legends epizodą, vis labiau ir labiau patinka žmonėms. Pirmas epizodas surinko 500 peržiūrų, antras jau 300. Tai tikimės, kad šitas bus 140 peržiūrų. Taip. Bet tai man nepatinka, kad šiaip žmonės rašo, kad Fervis nemoka žaist. Kaip tai tu nemoki žaist? Taigi tu visai galvoju, geras profesionalas. Aš visai gerai žaidžiu, bet jo. Prašu, kad Fervis nemoka žaist. Baigtų, trijos, va, žiūrėk, pat... Čia tavo teammate'ai tie lopai yra, tu visai gerai žaidi, jo. Taip, tikrai. Nu, visai tu profas čia toksai. Jo. Aš manau, žinai, ką reikės ant tų video, ant pirmo epizodo, pameni, kai begėdžio muziką naudojau, ne, jo, bet begėdis dabar jau ten tą PBS'ą uždarė po savaitės laiką, nu, bet jo, dabar begėdžio muziką, nu, žinai, tą begėdžio muziką, žinai, jo, gavom pakeis mano čempioną, gal kai kitą čempioną naudoti. Kelio ieškotojas, man šitas patinka, davai šitą. Jis jau panaudotas. Nu, blamba. Jis panaudotas kaip tavo tėvo pri... gerai, nesvarbu. Tipo... Turbūt žaisti to pačiu. Svarbiausia žaisti. Svarbiausia daryti tavo mamą. Jo. Kodėl tu esi Zakapovkos klane? Zakapuf ten buvo, Zakapuf. Čia ir yra. Ką tu pasakėjai? Čia ir yra Zakapovkos klano. Gerai, nu, gerai, leiskit. Roč. Birk? Oi, nesužodis. Birk. Jo, tau rašė begėdis, maka? Ai, ne, jis mane užblokavo. Palauk, o kodėl jis tai užbūtų? O tu jau padarai. Tu statai bazę po jo bazę ir jis tau sako, ne. Aš tau prankų padariau, kad aš sako. Na, aš išbaninu, išsirmėtų. Kažin, kiek šansų, kad pirmą atidarimo dieną jau paprankino begėdį? O šiaip ir palapinę. Wow. Čia indienai gyvena? Ar jo, iš indienos. Indienai, nežinau. Kai tai atrodo? Wow, tu kaip į laboratoriją įžengiai čia dabar. Kilimas. Gal snaiperį paimt? Jo, davai su snaiperiu. Daryk CSGO, bet gali tik su snaiperiu. Jo. Sahir. Jo, gerai. Sahir. Ring, closing in, žodžiu, žiedas užsidarys. O tai čia tipo ne zona yra? Čia zonas yra? Jo, dabar aš. Nes ten Fortnite kažkokia... Bliūdas yra, tas žinai, Storm, kur ten... Vėl čičiuos buvo. Seni, mano pelytėj kažkas viduj barška. Barška? Kulka į kitą. Aš ją kratau ir kažkas ten barška viduj. Tai gal ratukas bakačiolinas? Man rodos, ten ne ratukas. Gerai, nu tada nulūžo kažkas tikriausiai. Reikės ketvirtą pelytę jau pirkt, žinai. O, Jėzau. O, Jėzau, ir kas čia buvo to? Aš gyvus. Baterija. Kodėl tu su elektro kraunė save? Ar tu idiotas? Blemba, narkomanas, grynas už kampo atsisėda čia. Visai kaip naujininkos. Žinai, ten kur... Kur Gustas... Kažkada Gustas video buvo įkūrė. Jo, kur ten buvo. Senais gerais laikais, kai dar nebuvo lyvinės jų. Jo. Wow, kaip čia... Oh, nenumirk. Ne, tu gyvas būsi, tu skydą turi. Tu gyvas? Jo, o tai tu negali viens kito parivaivint. O, nu ir viskas. Nu, šitas epizodas buvo šiek tiek ilgesnis, nes nu, mes jiems kvadą. Taip, tai jeigu jums patiko, būtinai paspauskite like, įrašykit patarimus, padarysim patarimų lentą, jo. Galbūt kokį tiltą pastatysim, narių lentą. Tiltą tai žaliai, jo. Dėkui, kad žiūrėjote jau ketrečią? Ketvirtą epizodą. Dėkui, kad jau pamečiau skaičių, ačiū labai, kad žiūrėjote ir iki kito karto. Čiau. Iki.